Labas vakaras ir ačiū visiems įsijungusiems šią tiesioginę transliaciją jūsų ekranuose. Prienų arena iš paukščio skrydžio, kur čia šį ketvirtą debiutuoti šiame sezone. Isaacas Bontonas, numestas kamuolys čia Deividui Gailiui, neblogas perdavimas ir pirmieji šio vakaro taškai. 19 taškų BetSafe LKL, po 15 Citadelė KMT turnyre. O čia Giedrius Stankevičius, jo atsakymas įskaityti. Puikiai, 2-2 ir čia wow! Giedrius Stankevičius pučia savo. Staniulis į priešingą pusę. Turkiamas iki galo, 2 taškai su varžovo pražanga. Turi dar tą vieną kitą sekundę klaipėdiečiai, Vaitkus iš labai toli pataiko, Matas Vaitkus su pirmojo kėlinio pabaigos sirena, štai toks. Štai taip, perima kamuolį Neptūnas ir Edgaras Želionis, pratesė tą gerą klaipėdiečiai. 2-2 su Durkiemu, surastas Justinas Jogminas, per Mato Jogėlas iškeltą ranką, Justinas Jogminas. Ir vėl panašu, kad ieškos. Prieniškiai puolime Eriko Venskaus, tą ir daro ir puikiai pasiteisinės sprendimas dar. Dar kart kyla statyti užtvaras Griciūnas, dar kart bando žaisti 2-2 Neptūnas ir pavyksta tą padaryti. 5 sekundės. Mindūtas Mockus, toks jo reidas, taškų nėra, Žironas Durkiamas. Tvarko reikalus pastaruosius keletą metų NCAA pirmenybėse. Jonavičius čia į greitą ataką pasileidžia kartu su Gailiumi. Pelno 2 taškus greitą. Neptūno 3 vaikinai. Čia Durkiamas. Ir jo minis į kamuolio prieniškiai. Jovanas Klevičius, koks neapdairus perdavimas. Čia Izeko Bontono 2 lengvi taškai. 4 sekundės. Gėlą met per rankas. Prieš tai taip pat panašų tolimo metimą prametė. Laimi kovo dėl kamuolio Neptūnas, Julius Jucikas. Ketvirčio pabaigos. Jucikas po krepšių. 2 varžovai prie jo, Matas Vaitkus visiškai laisvas, naudojasi tą laisvę jaunasis gynėjo. Nematėme ir Edo Valentos. Klaipėdos Neptūno gretose Martynas Mažeika. Jūlius prie jo sužinimo. Jau 10 taškų yra surinkęs amerikietis, Juma Pigo. Nelabai suprantamas perdavimas, Dovydas Romančenko, galingas jo dėjimas iš viršaus greitojus. Iš tolimos distancijos, 4 sekundės Gailiaus, atsakymas taip pat sėkmingas. Ši čia Neptūno kovoje dėl pergalės. Durkiamas, įmestas kamuolys jam, įkrautas tas kamuolys iš viršaus. Klaipėdos Neptūnui, Janavičiaus reidas po krepšių, 2 taškai. Atakos neberengė Klaipėdos Neptūnas, jie iškovoja pergalę čia šį vakarą varžovų aikštelėje, atsirevanšuoja už tą pirmąjį pralaimėjimą Klaipėdoje.